trečiadienio lapkričio 18 dienos laidoje. Kauno apygardos probacijos tarnyba ir Kėdainių rajono savivaldybė aptarė tarpusavio bendradarbiavimo galimybės. Šviesiosios gimnazijos sėkmės ir lyderystės moksleiviai sulaukė svečių iš Danijos. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriaus vyresniųjų liaudiškų šokių grupė Volungė paminėjo 15 metų kūrybinės veiklos sukaktį. Valstybinė mokesčių inspekcija rekomenduoja administracinėms baudoms apmokėti elektroninę paslaugą e-bauda. Kėdainių rajono savivaldybėje lankėsi Kauno apygardos probacijos tarnybos savivaldybių probacijų skyriaus viršininkė Aistė Pušinaitytė ir Kėdainių skyriaus vyresnioji inspektorė Rima Odomavičienė, kurios susitikę su administracijos direktoriumi Ovidijumi Kačiuliu aptarė sutarties dėl abipusio bendradarbiavimo aspektus, bei padėtį ir priemonės mūsų rajone, integruojant asmenis esančius šios tarnybos registruose į aktyvę socializacijos ir visuomeninę veiklą. Susitikimo esmė buvo bendradarbiavimo sutarties pasirašymas su savivaldybės administracija dėl viešųjų darbų atlikimo. Bus nukreipimi viešųjų darbų bausmę nuteisti asmenys į savivaldybės administracijas, į biudžetinės įstaigas, kur jie galėtų atlikti savo viešuosius darbus. Tai šiai dienai viešųjų darbų asmenų turime nedaug ir sutarties šis pagrindas reglamentuos tai, kad mūsų priežiūra esantis asmenys bus nukreipiami į savivaldybės tam tikras biudžetinės įstaigas. Kalbant apie Kėdainių rajoną, tai šiuo metu Kėdainių rajone priežiūroje turime apie 170 asmenų. Daugumas asmenų yra nuteistų už smurtinius nusikaltimus. Maždaug apie 40% priežiūra esančių asmenų yra nubausti laisvės apribojimo bausme. Ir gal mažiau kaip 40%, kuriems bausmės vykdymas atidėtas, ir labai maža dalis, kurie grįžė iš laisvės atimimo vietų. Ir visos kitos yra irgi jau atitinkami skaičiai kitos bausmės, su kuriais priežiūroje mes dirbame asmenimis. Didžią darbo dalį mes skiriam individualiam darbui su priežiūroje esančiais asmenimis, skatinam jų užimtumą, vykdome programinį darbą, turime apmokytus specialistus, kurie vykdo elgesį keičiančias programas ir galiu pasigirti, kad iki teisminių tyrimų skaičius ženkliai mažėja. Didžią dalį sudaro asmenys darbingo amžiaus, tai yra tie žmonės, kurie yra tarkim nuo 25 iki 40 metų. Jaunuolių turime nedaug ir jeigu įdomu būtų pagal lytis, tai praktiškai visą laiką būna apie 10% būna moterų priežiūroje esančių nuo bendro skaičiaus. Tai didžiausias problemas turbūt ir yra tas visuomenės nepriėmimas tokių asmenų, tai didžiąją dalį, kaip pasakyt, mes ir patys, kaip probacijos tarnyba, keičiam formatą ir važiuojam į įstaigas ir pristatom savo veiklą ir kalbame apie tai, kad yra svarbu priimti tą asmenį, duoti jam tą vadinamą antrą šansą, integruotis į visuomenę. Ir aišku, didelė problema yra pačių asmenų nemotyvuoti asmenys mūsų priežiūroje, kadangi žmonės linkę gauti, o ne duoti. Dauguma asmenų nori tik tai gyventi iš pašalpų ir mažai rūpinasi savo užimtumu. Todėl mes vieną iš pagrindinių veiklos sričių irgi skiriam didelį darbą asmenims, kurie, kad jie turėtų užimtumą. Tai skatinam juos įsidarbinti kuo greičiau arba tęsti mokslą. Mieste darbo yra daugiau pasirinkimo ir daugiau dirbančių asmenų, o kaime, kaip ir visoje Lietuvoje, žinome, kad didelis nedarbo lygis ir didelis piktnaudžiavimas alkoholiu didelė problema. Todėl mes irgi skatinam ir intensyvinam bendradarbiavimą su psichikos centrais, nukreipiam tuos asmenys į tuos centrus dėl to, kad jie mažintų tą alkoholio vartojimą. Aš manau, kad iš tikrųjų susitikimas buvo sėkmingas ir aptarėme eilę klausimų dėl probacijos dalykų. Savivaldybė gali tik tai prisidėti tuo dalyku, kad mes galime pateikti sąrašą
įstaigų, kurios galėtų priimti būtent asmenis laikinai, netliekančius bausmės ar baigusius, tam, kad galėtų jie integruotis į visuomenę. Na, mes aptarėm apie galimybės dalyvavimo pasiūlymas ne tik savivaldybės įmonių, bet ir kitų valstybinių įmonių. Tai galėtų būti ir rodijas, ir regioninių kelių įmonė. Tai be jokios abejonės, kadangi savivaldybė pasirašinėja sutartį, mūsų savivaldybės biudžetinės įstaigos ir visų pirma seniūnijos. Ar daug yra žmonių, kurie neturi darbo, neturi kur save realizuoti? Tų žmonių visada yra ir ne tik žmonių susijusių su probacijos tarnyba. Bet aš manau, kad būtent šita dalis visuomenė jai yra sunkiausia integruotis, todėl teisinga, kad ir savivaldybė turėtų dėti savo indėlį, pagalbą integruojant juos į visuomenę, sugebant, padedant jiem atsirasti kažkokius tai darbus, užsiimti kažkokią tai veiklą. Nes nieko neveikimas, tai yra na, tam tikra sąlyga vėl nusikalsti. Šviesiosios gimnazijos sėkmės ir lyderystės mokyklos septintokai dalyvauja Šiaurės šalių tarybos finansuojamame Nord Plus klasių mainų projekte Lyderiai ir pasiekėjai, kurio metu Danijos moksleiviai visą savaitę lankėsi Kėdainiuose bei kitose Lietuvos miestuose organizuotose renginiuose apie lyderystę, o kėdainiečiai vyks į Daniją pasisemti šios šalies ugdymosi bei laisvalaikio praleidimo patirties. Ir lyderystės mokyklos mokiniai kartu su mokytojais įgyvendina projektą Lyderiai ir pasiekėjai. Bendradarbiaujame šitose klasių mainuose su mokykla iš Danijos, iš Broby miestelio ir turime svečiuose 21 mokinį. Projektas yra pagrinde apie lyderystę, apie lyderio gerąsias savybes, kaip tapti tikrų lyderių. Ir veiklas tikrai vykdėme vairias. Tik atvykus jiems sutikom. Vėliau vežėme į Vilnių, mokiniai dalyvavo kito varianto viešosios įstaigos mokymuose apie lyderystę Vilniaus savivaldybėje, tada aprodė miestą, senamiestį, valdovų rūmus. Kitą dieną vykome į Kauną, į Čiurlionio muziejų. Taip pat vyko Kauno technologijos universitete paskaita apie viešąjį kalbėjimą, kaip gerai atrodyti prieš publiką, kaip įveikti savo baimes. Na, o šiandien gimnazistų tarybos mokiniai vedė mokymus, irgi apie lyderystę, a vaikai kūrė savo svajonių mokyklą. Va čia matote tokie plakatai apie svajonių savo mokyklą, kokią jie įsivaizduoja, kokio jie norėtų būti, mokytis, dirbti. Na ir pavasarį planuojame vykti į Daniją. My impression of the project is that it's very tai labai sėkmingas projektas, labai gerai organizuota. Labai džiaugiasi, kad galėjo pamatyti Vilnių, Kauną, taip pat kad įsiliejo tiek mokiniai, tiek mokytojai į projekto suorganizuotas veiklas. Danijoje labai gila, bet nėra tiek daug papildomos veiklos po pamokų. Ką jie gali rinktis, tai pavyzdžiui, mokytis kalbų, žaisti futbolą. Na, jeigu nori jau kažkur plėtoti kitoje srityje, jie tada turi eiti į papildomo ugdymo įvairias mokyklas ar jaunimo mokyklas. Jų mokykloje jie turi moksleivių tarybą, mokiniai yra nuo pirmos iki dešimtos klasės ir žinoma, ten toje taryboje jie išreiškia savo nuomonę, direktoriai labai skatina mokinius dalyvauti tokioje savivaldų veikloje, bet dar nori pabrėžti, Erika, kad visų svarbiausia tai yra ugdymas per pamokas, kad mokytojai ugdo demokratinės vertybės, mokinių demokratinės vertybės. Jie stengiasi pamatyti tuos, kurie iš tiesų daug gali, kurie turi potencialą, bet nepalieka nuo šalia ir tų, kuriems reikia pagalbos. Vilainių kultūros centre 15 metų veiklos sukaktį linksmai ir triukšmingai atšventė liaudiškų šokių grupės Volungė kolektyvas. Į svečius pasikvietė kolegas lankėsiečius, Pinaviją iš Vilniaus, miestelėnus iš Panevėžio, o jiems pritarė mišrus vokalinis instrumentinis ansamblis prie Nevėžio.
Kolektyvo Volungė šokėjai džiaugiasi savo veiklę ir energingą vadovę Ireną Šukienę, tačiau tikino, kad ir patys yra aktyvūs bei draugiški ir moka maloniai nustebinti savo vadovę. Jei susirgus, jie patys parengė naują šokį, o ateities planuose yra ir šokėjams instrumentais pritarsiančio kolektyvo vizija. Kaip aš jau atėjau į tą kolektyvą, tai ten buvo gal porą mėnesių jau įsikūręs. Aš jau įsilėjau į tą kolektyvą. O tai mes pradėjom keturiom porom, šiuo metu jau yra 8 poros, o šokius šokam įvairius. Kadangi žmonės iš visokių sferų susirinkę, tai vieniem darbai, kitiem dar kažkas, tai vieni būna, kiti nebūna, tai šokius maždaug taip jau apie porą mėnesių, kad jau daug maž būt galima šokti. O kokia nuotaika kolektyvė, iš viso važinėjat kažkur? Stengiamės važinėti kažkur, tai pagal galimybės. O kas yra smagiausia? Tiesiog laisvalaikio praleidimas, sakykim, taip, pabūti kolektyve kažkur tai tarp žmonių. Gera nuotaika, be abejo. Į kolektyvą įsiliejau iš tikrųjų prieš gerus trejus metus, prieš dainų šventę, kada vykome į Vilnių paskutinėje. Nuotaika kolektyve nuostabi, puiki. Esame kaip didžiulė šeima, labai susibendravę, vieni kitus palaikantis, užtariantis, padedantis, pagelbėjantis. Va, o šokių šokame iš tikrųjų įvairius, turime ir aplinkinį, ir kunsaką, ir gelalų gegužiniai, ir senamiesčio polką, ir naujas šokis šiandieną, kur mes pristatysime ir pasveikinsime 15 metų savo jubilėjos progą savo žiūrovus, tai yra rusnietis, tai yra pabaigos šventės šokis. Vat stengiamės ir vadovę savo nustebinti tuo, kad mes sugebėjome tai padaryti labai greitai. Turime svajonę savo šokių kolektyvą padaryti dainų ir šokių kolektyvą ir koncertuoti su gyva muzika, su gyva kapela. Ir aš manau, kad mums tai pavyks, todėl kad mes ties 15-ojo jubilėjo nesirengėme apsistoti, norime dar tiek pat. Šokti, linksminti publiką ir, žinoma, puoselėti mūsų tradicinį lietuvių liaudės šokį. Per 15 metų tai būtų Vengrijoje koncertinė kelionė dalyvauti 2 dainų šventėse. Žmonių kaita yra. Per 15 metų tai tikrai ganėtinai pasikeičia. Tai dabar vidurkis taip, nuo 40 iki 50 gal truputį ir vyriau. Bet vienintelis rajone, kuriam atstovaujam vidutinio amžiaus žmonių grupė. Įspūdingiausia tai turbūt dainų šventės, čia turbūt man neduos meluot, kad tai yra turbūt didžiausias malonumas šokti, dar žajoną šokti. Tai mano nuo vaikystės šoko ir teko specialybė choreografija. Tai padeda dalyvauti kolektyvo, kaip sako, kūrybiniam darbe. Žiūrim pagal pajėgumą, pagal sudėtį kolektyvo ir atsirenkam, kad būtų smagu iššokti. Jis būtų žiūrėti smagu. Kokie ateities planai? Turbūt koncertinės kelionės, šokti. Manau, kad ne paskutinis gimtadienis. Administracinius pažeidimus įvykdė ir už juos nubausti asmenys prisijungę prie Valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninių paslaugų srities mano VMI, gali matyti nuo 2015 metų Liepos 1 dienos jiems skirtas baudas bei elektroniniu būdu jas sumokėti. Valstybinė mokesčių inspekcija nuo šių metų Liepos 1 dienos perėmė visų institucijų skirtų administracinių baudų administravimą. Gyventojai mano VMI sistemoje gali ne tik matyti bei sumokėti jiems skirtas baudas, bet ir pateikti prašymą jas išdėstyti dalimis arba kreiptis dėl baudos įskaitimo turimą mokesčio permoką. Norint prisijungti prie mano VMI, tai reikia mokesčių inspekcijos interneto svetainėje esančioje skiltyje mano VMI pasirinkti patogiausią prisijungimo būdą per savo internetinę bankininkystę su mokesčių inspekcijos priemonėmis arba naudojant elektroninį parašą. Prisijungimo būdai tokie patys, kaip ir teikiant mokesčių deklaracijas elektroniniu būdu. Gyventojams apie paskirtą administracinę baudą mano VMI yra pateikiamas pranešimas, o priminimai yra siunčiami ir artėjant 40 dienų terminui iki baudos sumokėjimo.
po Liepos 1 dienos paskirtų baudų mokėjimai turi būti atliekami vienu įmokos kodu 1001, būtinai nurodant pažeidimo identifikacinį kodą, sutrumpintai ROIK. Jeigu asmuo sumoka baudą ir nenurodo ROIK, baudos sumokėjimas gali būti įskaitytas pavėluotai. Todėl tais atvejais, kai gyventojo nuomonės bauda sumoka laiku ir turi galimybę mokėti pusę baudos dydžio, tačiau nenurodo pažeidimo kodo, dėl neteisingo mokėjimo bauda įskaitoma pavėluotai ir jos dydis gali padidėti iki 100%. Šį kodą galima rasti gyventojui įteiktame pranešime apie baudą. Mano VMI sistemoje kiekvienam pažeidimui automatiškai pateikiamas mokėjimo dokumentas su ROI kodu. Asmuo geranoriškai ir teisingai sumokėjęs baudą nepatirs papildomų išlaidų dėl jos išieškojimo. Aktualią informaciją mokesčių klausimais galima rasti savarankiškai adresu www.vmi.lt, pasikonsultuoti su Valstybinės mokesčių inspekcijos specialistais mokesčių klausimais galima paskambinus telefonu 1882 arba 375-255-3190. Telefonu suteikta konsultacija yra lygiavertė rašytiniai, nes pokalbiai yra įrašomi bei saugomi 5 metus. Kėdainių miesto vietos veiklos grupė lapkričio 20 dieną Kėdainių rajono savivaldybėje organizuoja susitikimą konsultaciją su miestelėnais, verslo įmonėmis ir rajono valdžia dėl vietos plėtros strategijos parengimo. Maloniai kviečiame dalyvauti. Lapkričio 22 dieną 14 val. Kalnaberžės bendruomenės centre vyks projekto Miela Kalnaberžė tave dainom papuošim ir vainikų darbų gražių visą tave apjuosim pristatymas bendruomeniai ir Kėdainių kultūros centro Kalnaberžės skyriaus liaudiškos muzikos kapelos koncertas. Šventėje dalyvaus ir koncertinės programas atliks Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Vilainiai, Pastogė, Lielupis, Barupė. Renginiai organizuojami Kėdainių kultūros centre. Metų pabaigos švenčių laukimas prasideda adventu. Advento 2 dieną, gruodžio 1, Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto bendruomenių advento vakaras. Tokio vakaro pageidaujantieji Kėdainių seniūnijos bendruomenių atstovai mokysis pinti vainikus, gaminti atvirukus, prisimins advento papročius. Gruodžio 11 dieną, 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje vyks Kėdainių miesto didžiosios kalėdų eglės įžiebimo šventė. Prieš eglės įžiebimą nuo 16 val. Aikštėje vyks kalėdinė rankų darbo gaminių ir kalėdinių gardėsių mugė. Vaišinsimės imbieriniais sausainiais ir aviečių arbata. Prie eglės įsikūrusiame kalėdų senelio pašte savo laiškus kalėdų senelio galės palikti visi kėdainiečiai ir miesto svečiai. Jos vainių moterų klubas Aušra, Maltos grupė Kėdainiuose jau 6 kartą kvies dalyvauti akcijoje Maltiečių sriuba. Vyks dar viena netikėta akcija – kursime mandarinų eglę. 17 val. Nušvis ne tik Kėdainių miesto didžioji kalėdų eglė, šventinė šviesos simfonija užlies ir dalį didžiosios gatvės. Atvyks kalėdų senelis, koncertinę programą atliks Tele Bim Bam. Gruodžio 12 dieną 16 val. Kėdainių rotušėje skambės klasikinė muzika. Kėdainiečiams ir miesto svečiams koncertinę programą, kad taptų šviesiau, atliks profesionalus kolektyvas – Panevėžio muzikinio teatro styginių kvartetas ir solistė Laima Česlauskaitė. Kėdainių rajono savivaldybė ir Kėdainių kultūros centras gruodžio 11-ąją 17 val. Didžiosios rinkos aikštėje rengė Didžiosios Kėdainių miesto kalėdų eglės įžiebimo šventę ir kalėdinę mugę. Mugės pradžia 16 val. Kviečiame prekiauti visus Kėdainių krašto amatininkus, liaudės meistrus, tautodailininkus, ūkininkus, bendruomenių narius norinčius parduoti savo rankų darbo produktus, kulinarinį paveldą, kalėdinius gardėsius. Kad visi pajustume artėjančių kalėdų jaukumą ir šilumą, prašome prekiautojų turėti imbierinių sausainių ir aviečių arbatos žiūrovams vaišinti. Prekybą koordinuoja renginių organizatorė Ilona Pakštytė. Prašome registruotis gruodžio 1-ąją 4-ąją dienomis nuo 8 iki 15 val. Telefonu 529-78. Kultūros centras išlaiko tradiciją surengti kalėdų šventes visiems rajono vaikams.
Kaip ir kiekvienais metais, Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studija Polėkis pastatė naują spektaklį. Šiemet pamatysite premjerą Kalėdų žvaigždės vedini, scenarijaus autorė ir režisierė Genovaitė Gustytė Šiaučiūnienė. Po spektaklio susitikimas su Kalėdų seneliu. Kalėdų šventės vyks gruodžio 21 ir 22 dieną Kėdainių kultūros centre. Bilieto kaina 3 eurai, įmonėms 4 eurai. Įstaigas galime atvykti gruodžio 17, 18, 19 ir 23 dienomis. Bilieto kaina 3 eurai. Užsakymai ir daugiau informacijos telefonais 8347529 78 arba 8614653 08. Lapkričio 28 dieną 17 valandą Vikondos pramogų centre Kęstučio Valionio gimtadienio šventė su draugais. Toks gyvenimas taip jau yra. Renginyje dalyvauja grupė Nešpėtini bernai, grupė 16 hercų, Vermenos ansamblio dainininkės, Vermenos ansamblio šokėjai, Giulija, Apolonija Zizirskienė, Rolandas Janušas, Ligitas Kernagis, Asta Pilipaitė, Kapela Vilainiai, renginio vedėja Violeta Mičiulienė. Bilietai parduodami Kėdainių kultūros centro kasoje. Bilietų kaina 15 ir 12 eurų. Telefonas pasiteirauti 8347529 78.